Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Labas. Sveiki, mylėjai. Gerbimieji patronai, pažiūrėkite, kaip gražiai šiandien Audrius atrodo, visas nusikirpęs plikai. Jo, čia buvo gero pusvalandžio darbas ir iki šiol nežinau, ar ten viską gražiai nusikirpau, bet tiek to. Čia ne tu kirpai, čia aš tai kirpau. Aha. Aš tai nudeginau kaip parša. Aš galvoju, kas bus, jeigu man besikirpant mašinėlį sustos. Tai ar tu sustosi tada? Ne, tai aš būčiau tada tikrai skambinęs savo prašęs atvežti. Arba čia atvažiuoti, ar čia veikti. Ne, nes tai jau taip sunkiai plerpė. Mašinėlė. Jo. Temas matote, pirmoji tema Baltarusija ruošiasi priešintis Rusijai. Aišku, tai negali sakyti, kad tai būtų nutilėta mūsų žiniasklaidos tema, kadangi aš specialiai atsiverčiau, ką rašė ir BNS, ką rašė Delfi, ką rašė ten kiti portalai. Tai iš tikrųjų ten kažkur tai užsienio naujienų puslapiuose vis buvo parašyta, kad Lukašenka derasi su Norvegija, Saudo Arabija ir kitom šalim dėl naftos tiekimo, kad į Klaipėdos uostą atplaukė tanklaivis su Norvegijos nafta. Breiviko vardu tanklaivis. Taip, va, čia matau. Breiviken ar kažkaip. Breiviken, taip, tu matau didžiulę nuotrauką to tanklaivio. Aš irgi, kaip pamačiau, pavadinimą ilgai žvengiau. Ir kad kai mes šnekam šiuo metu iš Klaipėdos naftos terminalo važiuoja geležinkelio sąstatys su to nafta į Baltarusiją, į Beros Novopolocko gamyklą. Iš esmės, Lietuva atliko, sakym, taip, tarpininko vaidmenį, padedant Baltarusijai atlaikyti Rusijos spaudimą, kadangi mes šnekėjom čia ir gruodžio mėnesį apie tai, kad Lukašenka su Putinu tarsi susitarė, bet dėl kainų ne iki galo. Na ir vyko, matyt, tai, ko jisai nelabai tikėjosi. Jisai tai kas, Lukašenka? Lukašenka. Mm. Nes Putinas iš vienos pusės, jie susitarė su Baltarusija dėl kainos už rusiškos naftos tranzitą į vakarus. Na, ten Lukašenka šiek tiek jį pakėlė, kaip aš suprantu. Bet jie nesudarė dėl to, už kokią kainą bus tiekiama nafta Baltarusijai. O Baltarusija pirkdavo tikrai daug naftos iš Rusijos, kadangi... Tai visą naftą pirkdavo iš Rusijos. Ne, aš turiu galvoju, patį kiek į didelį jie pirkdavo. Jo, nes pirkdavo tik iš ten, tai, o jiems, jeigu turi keletą refinerijų, kiek... Tai būtent, jie turi dvi milžiniškas naftos perdirbimo gamyklas, pakankamai modernes, o jos yra pajėgos konkuruoti su Mažeikių nafta savo perdirbto kūro kokybę. Ar jie tą perdirbtą naftą eksportuodavo, beje, didelė dalis eidavo į Ukrainą ir tai labai siutindavo rusus, kadangi jie nekartą ten, na, sakykime taip, ne politikų lygmenį, bet tų visuomeninių visokių aktyvistų, keikdavosi, kad štai mes kariaujam su Ukraina, o Ukraina savo tankus pildo rusišką naftą perdirbtą Baltarusijoje. Yeah. Tas dalykas buvo. Ir štai dabar dėl tos baltarusiškos naftos kainos ir įvyko nesutarimas, kadangi, na, aš netikrinau, bet Lukašenka sako, jog iš jo Putinas pareikalavo mokėti brangiau, negu moka už rusišką naftą vokiečiai. Kas tiesą sakant, pilnai tikėtina, galim prisiminti, kaip kol mes neturėjom mūsų šitos independence iš dujinimo tanklaivio, tai mes už dujas rusą mokėdom taip pat brangiau, negu vokiečiai moka. Ar tik nebrangiausia Europos Sąjunga? Viena pačių brangiausių kainų buvo, bet kuriuo atveju. Tai yra, ar Lietuva buvo pirma ar antra pagal kainos dydį, kurie nustatydavo Rusija, kad monopolistas. Lygiai taip pat Baltarusija, Rusija monopolistas ir atitinkamai lupa kainą, kartu aišku, dusindami Lukašenką. Kadangi jisai pastaruoju metu, kaip mes žinom, labai nepadoriai elgėsi Rusijos atžvilgiu, tai yra, aiškiai pasakė, jog Baltarusija yra nepriklausoma suvereni valstybė ir kad ką mes ten besitartume dėl bendras sąjunginių reikalų su Putinu, bet vis tiek Baltarusija liks suvereni valstybė ir jisai neplanuoja baigti savo gyvenimą, sėdėdamas ten Rusijos dūmai kokiu nors senatoriu. Na štai vėlgi šią savaitę Lukašenka. Jis atsiprašau, ten dar ryškiau išsireiškė, ten vos ne ant patsoso ten kažkaip žargoną. Nu tai taip, taip grubiai pašnekėjo. Na. Mat, ir šią savaitę jis iki buvo susitikęs, na kaip sakoma, su liaudimi, tam provincijoje, bet čia visados tai būna kaip... Ne Minską reikia šnekėti tokius dalykus. Jis pasakė, kad štai jisai niekados neleis, kad Baltarusija ištirptų Rusijoje, net jeigu ta Rusija yra baisiai broliška valstybė,